Ar galėtumėt papasakoti, kaip tenai su šitam prijuostėlėm, dėl ko tokios rišdavo anksčiau ant kryžių? Kodėl rišo prijuostėlės ant kryžių? Vaikeli, pirma, taigi rišo slaptai jas anksčiau rišo. Iš po naksis pririšta yra Marcinkonių link per miškus Kapavim bažnyčių kelias. Kryžiai buvo pašventas Aglas vadzanas. Ir tie buvo du kryžiai ir dabar vėl atstatė naujai ir iš po nakties randa prijuostėlę. Ar baršis kažkur ant kryžiaus. Kažkas taip pririšo, kažkokių tai aukų padarė. Nu, aš nežinau, ar tu daugiau nieko nežinai. Nu, kaip seniau, tai šitas daugiausia sakė rišo jaunamartys. Kad parveža marcų. Ale, tepa jau, ne viešai tepa, kaip dabar. Bet viešai neriša. Sako, jau iš po nakties jau tik pakeista žurstelį skaitos, jau pririša prie kryžių. Jis ten prašydami Dievo kokios malonės, palaimos kokios, dėl vaikų, dėl savo gyvenimo, dėl visko skaitos. Aukojo tų žurstukų prie kryžiaus jau, savijau. Jaunamartys daugiausiai iš tėpava. Šitų kryžių tai pernai pavasarį pastatė, mano sūnelis padarė. O atsiranda dar kažkokių kitokių aukų, kažką, pavyzdžiui, paaukoja prie kryžiaus dar dabar žmonės, ar jau ne? Nu, kad ne, kokias gėlas, o daugiau paaukoja nieko. Nieko daugiau. Neberiša nieko, ne? O anksčiau tik tai tas prijuostis rišdavo, ar juostą, pavyzdžiui, irgi buvo galima užrišti? Nu, mes tai rišom jau po perestroiko šitos, pastatė kryžių, kaimynės tryse mes buvom sustarę pirks juostos, tai jau dviese nupirko. Mes jau užrišom, tai aš tada tiena kryžius, bet jau visai su pavistukai, bet dar yra ir kryžavonė, tai aš tį nunešiau, tada aš vieną nupirkau, nunešiau. Skaitos lietuviškų juostelį. Nu, tai mano jų tai buvo kokie tai vilnoniai, mano kokie šilkiniai, aš prastesnė. Bet čia jau buvo susijęs su sąjūdžiu, ne? Jau tenai labiau su šita nepriklausomybė, o ne su tuo ta auka jau Dievui, ne? Ta juosta lietuviška. Ir Dievui, ne? Taip, ten niekad ir buvo nepriklausomybė ir skaito sovietiniai laikai buvo, taigi iš tuos šaukštelius prie kryžiaus buvo pririšti ir buvo visą laiką. Vieni nuglietaus, saulės eisagi sudenga, supūsta. Nu taip. Tai tada kitus pakeica. Atės ir tuos 3 kryžius padarė, manau, sūnus, tai seniau buvo. Tie 3, kur kaime stovi, tie gražieji jau seni tokie. Tai čia jūsų sūnaus jie daryti? Ir dar šitas vienam žinatelis giminaitai, sako, jis pasvilkinius kluonan darė. Sako, Algis tokis, jis smulkucis, tas mano Algis. Nu, ko iš jo reikia, kaip vyras? Nu, bet nelabai didelis. Mažas. Dar buvo jaunas, kiek jam metų, 96, gal kokiais statė, kelintais įstatyta metais, o jis 20 metų gal buvo, ar 23 kokių metų. Sako, Algis tokis mažukas, o kryžiai taigi dideli. Darė ir padarė. Ar jūs per kaimų ajot, per visų kaimų? Ėjom. Bet čia jau toliau dar į šitą galą neėjom, bet tam... Tai jau baigės šitas jau kaimas, bet prie pirmas kryžius, tai dar neseniai čia pastatytas, prie galankaimų jau skaitus, netoli kapinių. Matė tų kryžių, naujai pastatytas, tvoralai naujai. Smagu, kad atsiranda ir naujų. Ir kryželis. Tai buvo visą laiką kryžių salė, tai išgriuvo, tai šitų paskutiniks atseit buvo labai fūrų išvažinėta, tos, ką mes sakom, varyklos, tas pieskinas. Tas pats, kuris statė, bet jau ne, manau, sūnus statė, ne. Dar prieš kokių mėnesį jau išvencino, kunigas apšvencino tų kryžių. Čia tas iš Marcinkonių turbūt atvažiuoja, ne? Mes Marcinkonių parapijaus. Ale naudojamės varėnų. Mica padaugiau varėnų.
Patogiausia, tai jau šito, jau jį tai daro, o aš tai jau ne, jau ant pečių man sėdėti tik tai jau. Nu kažko tai bijau, nu po tos lygos, Nu, nu aš bijau, suprantu. kad būdavo vaik moterų tiek kaip ankstyvajam traukiniui. O aš dar nuvažiuoju. Jai šitas diena, atrodo, tau Traukiniu ir ten ir atgal, paskui irgi traukiniu. Nu, O, tai greitai atrodo, kad kažkas tai pasidarys, jei va vieną važiuosi, tai va, sūnus važiuoja šeštadienį apsiprekyti, tai vis neprisruošiu, tai ai, jis parveš, kokį reikia, maisto jau vis va bažnyčion nuvažiuoti. Tas vaikas, nu, kada nori gulas, kada nori kelias ir... Bet ir Varinon dar vairašai ir visi daugiausia, kokias mišes rašom, ar kaptina, jisai Varinon ir Varinon. Ne Varina, mes Marsikonių parapijos, Alisa mumi patogiau.